sangat kokia drama, koks vakaro pasipasukis. Merginos, jaučiu šiurbą. Ar jūs jaučiat kažką? Bravo. Monika Liūm. Labai gerai. Pradėkim šį kartą nuo Beno. Benai. Man atrodo, Goda šiandieną turėjo pranašumą, nes galėjo laisviau įdėti. Ir tas labai jautėsi ant scenos, iš tikrųjų. Nes galvojau pasirodymo metu, kad Goda kažkaip gerai daugiau juda, daugiau laisvės, tai pasižiūrėjau Gabiją. Okay, supratau, nes smaloji tiesiog stovi. Bet... Čia dviems užtektų. Galiu išsiklauti. Atrodot fantastiškai ir skambėjot fantastiškai. Aš gal... Visgi pasirinkčiau daugiau patirties ir Godą, bet labai taip gal avansų žiūrint į šį pasirodymą. Tokia galbūt mano nuomonė kol kas. Ar sutinkat publiką? Ačiū Benui. Mantelė, debesėlį ar dangų? Aš tik dabar supratau, ką reiškia dvikovas, nes čia... Čia tikrai buvo tokia kova ir aš tik tais laukiau, kada atsitiks taip, kad vienas kitai kips kažkaip jos įplaukus ir pradės čia muštis ir tampyti. Ir čia toks purvo moterų toksai kova tokia įvyks. Ir man truputėlį šiandien pasirodymą kraujo pritrūko. Vos, labai nedaug. Tokia tavo svajonė beveik įsipildė. Fantazija tokia. Bet jeigu dar vienas priedinis būtų, man atrodo, būtų tas įvykę. Tai yra kova, turbūt taip ir turi būti. Bet šitą kovą laimėti aš atiduočiau Godai. Ačiū man tai tau už tai. Justinai, kuri mergina buvo galingesnė? Man jūs abi labai gražiai suderėjot. Dėl to aš viskau Monikai, nežinau, kaip jinai įsirinks, nes abi pasirodėt puikiai, nesakyčiau nei, kad kažkuri geriau ar blogiau. Gal man šiandien, nežinau, gal man Goda šiek tiek buvo turbūt šiandien įdomesnė, nes aš galbūt jos esu mažiau šiek tiek girdėjęs ir man atrodė, kad, o, kaip įdomu, aš kažką naujo išgirdau savo galvoje. Tai gal aš šiandien eičiau su Goda, bet Gabi Veronika, aš manau, kad
turėtum būti rami plus minus. Nes Monika čia yra be šansų. Po šims pypkių. Ačiū, Justinai. Po perkūnais. Duete yra nelengva būti, dainuoti ir dažnai žmonės, kuriuos mes sudedam, tai nebūtinai jie net nori kartu dainuoti, nes nu, čia taip intimu yra. Muzika yra taip intimu dainavimas. Ir šitas duetas yra vienas sunkiau suderinamų, nes tai yra dvi labai stiprios, labai charizmatiškos, labai skirtingos moteris, labai nuostabios. Gabija, Veronika, nu, ugnių ugnis. Kurios žvilgsnį yra sunku atlaikyti ir taip, kaip pieno puta tavo suknelė. Goda, tu toks kaip tyras vandens jūros lašas, toks nepaliestas druskos, mėlyna atspindinti gražų Klaipėdos dangų. Taip. Merginos, duokit man savo rankas. Manau, kad atėjo laikas sužinoti, koks yra tavo finalinis verdiktas. Monika Liu. Goda yra absoliučiai man unikali savo muzikalume ir aš visada palaikau šito žmonės, nu, 100% Goda. Goda. Goda, mes sveikinam tave, skubėk ruoštis kitam etapui, išlygim Goda aplodismentais. Dėl Godos aš net nebejoju, nes tai yra reto muzikalumo dainininkė. Jinai yra absoliučiai nuostabi. Jinai yra tai, kuo aš tikiu aplamai muzikoje. Krimzė, tikėjus? Jo, tikėjau, bet ir bijoju. Ar kažkaip žiauru, nes Gabija tiesiog liko ten viena. Mes taip ilgai ėjom iki šito taško, tai... Bet tiesiog, žinai, labai keista. Bet aš norėjau laimėti, neslėpsiu. Ar šiaip noriu laimėti, tai that's part of the deal, žinai. Aplodismentai Gabijai Veronikai. Ačiū tau labai. Ačiū, kad buvai kartu su mumis. Išlydėkim ją garsiais aplojimais. Gabija Veronika, stop. Ateik. Greičiau, jinai paspaudė mygtuką. Tu tiesiog norėjai pažiūrėti, kad kaip jinai laksto su tą suknelę, ne? Ne, nu jinai yra be galo, Gabija Veronika yra be galo intriguojanti. Ir Gabija, žinai, yra žmonių, kurie dabar sako, ne, būk gerai, įrodyk jiems, kad taip. Gerai. Tu esi kitame etape, čia aš atvedžiau į tave į sceną tam, kad tai pasakyčiau. O dabar tu keliauji į kitą etapą, go! Labas. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.